Aš nesitikėjau, kad Semas sugrįš. Ir kai tik jis atsirado to gyvenime, man jau buvo aišku, kad mūsų gyvenimas baigtas. Kažkas man yra, man reikia pagalbos. Tai jo siela, jos nebėra. Manau, ji tebėra narve kartu su Michaelu ir Luciferiu. Na, tuomet tiesiog sugrąžink jam ją. Tai neįmanoma. Tu visai žalias, turiu galvoje, tu rimtai susivėlė. Aš nežinau, kas tu toks, nes tu ne mano brolis. Dynai, liaukis. Baik apsimetinėti. Tu buvai teisus, dėl ko? Aš nesu tavo brolis. Net nežinau, ar tu iš vis man rūpi. Galbūt aš turėčiau jaustis kaltas, bet nesijaučiu.